Sveiki draugai, sveiki visi žiūrintys laidelę Žvejo kelias su Richardu. Nu kągi draugai, šios dienos žūklė bus pas mus Kauno mariose. Nelabai aš jų myliu, bet kaip sakant, reikia kartais ir jas aplankyti. Pabandysim pagaudyti karšioką, gal karusioką. Įdomi vieta, vienu žodžiu, bandom kažką pagauti. Pliusas toks, hebra, joninės. Sveikinu visus jonus jau su praėjusiam joniniam, kaip sakant. Dabar savaitgalis, jūs dabar matote laidą. O mes žvejojame per joninės. Žmonių kaip dumblo, visur vietų nerasta. Bet atvažiavam pakankamai vėlai, aš jums galiu pasakyti, dabar yra po 9 beveik 15 minučių. Su draugais 3 atšutinam. Be jokių problemų. Turim pedanus ir turim platformas. Hebra, pedanas Kauno mariose tai yra numeris 1, jeigu nori rasti vietą. Žolynas, atvažiavom, žmonių nėra, ta prasme, žmonės visur, kur gražus krantas. Mes į Kemsyną, blamt pedanus, plimt, žvejojam be problemų. Va tokią vietą visada galima rasti. Va tam reikalingas Kauno mariose pedanas. Nu ką, dabar tik tai belieka susidėti daiktus ir pradėti žvejoti. Einam, sėdim, bandam, gaudam. Dar truputėlį hebra apie įrangą. Transportavimo ratukai pas mane. Prestono, viskas susideda, viskas sukrauni. Kauno mariose tai ypač aktualu, kada reikia daiktus pasitaračkinti, susidėjęs, atvažiavai be problemų. Ten, kur žolės pedana, plimt ir žveja. Tai va, investuoti reikia, ne kapeiką kainuoja, aišku, bet kas gali sau leisti, tas gali tikrai nebijoti Kauno mariose tų vietų, kur žolynai. Be jokių problemų. Atvažiavai, pasidėjai savo, susinešiai daiktus, kaip sakant, ir žvejoji vandenį. Ir ką dabar, pradedam krautis jau po truputį. Šios dienos jau kaip pas mane bus Italikso serijos Sweet Feeder Bream, Sweet Corn ir mano mylimas priedas jaukui Postančino Gialo. Jisai skatina žuvį maitintis ir tuštintis. Ir vėl maitintis. Šį kartą dėsim daug. Fantastinis kvapas, fantastinis. Praviniuojam. Ir dar žali džiuvėsėliai. Čia nuo anksčiau likę musė skraido, kasteris. Ir vandenukas. Šį kartą nieko nepilu, nes labai čia saldžiai ir skaniai jau pas mūsų viskas. Jo labiau Postančino visą kilogramą suvariau. Duodam pabrinkti, prasukam, prasukam 3 kartą. Viskas. Einam žvejot. Maitinti žuvytę. Jėga, hebra, vasara bomba. Vasara tai bomba, bet ne tokia kaip dabar pas mus. Tai lyja, tai sninga, tai saulė šviečia, tai dar kas nors. Košmaras. Kauno mariose uždavinys numeris 1 yra prasiskanuoti dugną. Svarbiausias dalykas vasarą, būtent skanavimas, yra tai, kad labai aktualu surasti švarų dugną. Ar ten smėlis, ar ten žviriukas, ar ten kriauklė, čia vėl atskira tema, bet dabar svarbiausias uždavinys mums švarus dugnas.
Aš turiu jau pasiruošęs, pasižiūrėkit. Dipekso 5 grūdai. Bacht. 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 Stambi frakcija bus. Užjaukinam stambią frakciją. Nu, yra tokia tikimybė, kad prieis stambesnis karšiokas, kai stambios frakcijos paduodam Kauno Mariose. Toliau, įmam matiliuką. Pach. Ir dabar mes jį labai gerai taip su jauku, su žirniai, su viską išmakalojame, kad nebūtų gabalais, kad jis būtų pabirutis. Ir gerai užsijaukinam tašką. 25 gramų šėriklėlė. Čia stovintis vanduo, pažiūrėkit. Daug gyvo ir daug stambios frakcijos. Ir važiuojam. 54 metrai man atstumas. Šoninis vėjas yra va čia blogiausias momentas, kai reikia pataikyti tašką per šoninį vėją. Dabar taip daug maž įmetėm. Taip, šitų nemažų šėryklų dabar aš suleisiu 10. Tam, kad normaliai prajaukinti tašką. Atstumas nėra mažas. Pavynioti reikia. Gerai, draugai. Taip, Kauno Marių sistemėlė. Nedidelis atvadėlis. Fiderinė guma. Pavadėlis apie 70 cm. 12 numeris. 0. Jeigu sąžiningai, tai aš jums pasakysiu, pas mane 0,112. Maverio pavadėlinis valas, SLR-as, jisai dengtas florinu. Nes čia kriauklynai visokie būna, tai specialiai pasirinkau storesnį. Ta prasme, ne storesnio, būtent dengta florinu. Ne grynas fluorokarbonas, bet jisai dengtas. Tai jisai yra atsparesnis negu paprastas. Ant kabliuko matote. Matuliukai plius zukelis. Sumažinta šėriklėlė. Šulinukas, 40 gramų. Ir viskas, ir važiuojam. Ir galbūt kaifuojam. Galbūt. Pamatysim. Viską pamatysim ateityje. Nebūtų šoninio vėjo, tai labai būtų smagumėlis. Dabar toksai. Nebūtų vėjo, tai čia išsirengus būtų galima sėdėti. Taip, nuimam laiką. 2 minutės. Nu, gal pradžiai pasididinam iki 3, sakykime. Matau, kad nereikės, nes jau kibimas. Jau kimba. Ir mes turime žuvį. Opa, ir nebus pati mažiausia. Kaip Kauno Mariose šiuo metu, aš skaitau, karščio išmera visai nebloga. Geras puskiliukas, gal truputėlį daugiau. Ne monstras, bet kaip pirmoji kregždė, tai labai geras dalykas, a ne? Nemažai aš dedu grūdinės kultūros, plius gyvastis ant dugno. Tokia tikimybė, kad prieis stambesnis karštis. Ateityje, galbūt, tikėkimės. Matysim.
Va, jau buvo stukt. Jau smūgelį turėjom. Aiškas, matuliukas veikiantis. 1,5 minutės prabėgo. Vėl kažkas tai. Nu, va dabar gali būti va, tas momentas, kada, kaip ir minėjau, kad susirenka smulkmė į tašką. Pirmiausia ateina. Galbūt kojytė kokia ar kas ten man ten. O gal ir pūgžlys gali būti, nu. Gražiai pralenkė. Nelabai jaučiu. Labai sunku komentuoti, kol nepamatysim žuvies. Greičiausiai tai bus kažkas iš smulkesnios aparatūros. Labai jau lengvai vyniojasi. Nu, va dabar jau pagal scenarijų, kaip sakant. Susirenka smulkmė į tašką. Nu gal neimsim. Į setelį dėsime žuvį. Tik tai postambę arba stambę. Nu, ta prasme. Dedam tik tai karšelius, kaip sakė. Pažiūrėkit, kas čia vyksta. Dabar gal užturėsim šaunę dieną. Dabar jau tikrai ne kojytė. O. Ja. Žaibiškas kibimas. Jau panašiau į karšį. Pastatyk peleką, jaunuolis, nu. Jau panašiau. Snarglių tai kaip pas rimtą vyrą. Nemune, sakyčiau, mažiukas. Kauno mariose šiuo momentu aš sakyčiau, kad jau visai simpatiškai išmė. Matysim, kas bus toliau. Nu, hebrytė mūsų vasarą nuostabi. Net neiškentęs nuėjau, apsirengiau, flisiuką pasimoviau, antras sluoksnį ir pirštinę susidėjau. Toks vėjukas nemėlas. Nėra labai stiprus, bet taip įkyriai zirziai jisai. Nu, šalta. Nesąmonė kažkokia. O, jau čia kažkas gražesnio gal bus toks. Įspūdingas kibimas. Nu, jaučiasi, kad žuvis yra ant kablio. Nu, kimba tas karšiokas, bet jau, jau noris ir išmero. O tas Kauno marių standartas toksai.
Pradėjau duoti pilnom šėryklom. Pasikeičiau, užsidėjau Windowsą. Pradėjau nepataikyti tašką jau su paprasta. Tiksliau sakant, nepaprasta, ten su šulinuku. O su Windowsu viskas gerai. Windowsas labai gerai pramuša vėją. Į taškutį guldom techniškai. Pilno šėryklos. Matuliuko. Ir viskas. Ir karšiuko sugrįžimas, kaip sakant. Koja prapolė, vėl atsirado karšiukai. Nu, toks jausmas, kad jie čia turbūt vaikšto tokiais didžiuliais būriais. Ir ką aš ten paduodu ant stalo, jiem tiesiog per mažai. Neužteko. Ja, ir pas kaimynus. Ir po to, kur čia vėl. Ir pradėjau taip normaliai duoti su didelė šėrykla, daug viskas. Vėl stovi taške, aš jau nežinau, 3, 4 iš eilės ištraukiu. Žūklės prekės žvejekelis.com. Žūklės prekės žvejekelis.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideliai žvejekelis.com. I'm fast as boy. Kažkoks labai piktas pas mus pareina. Karščiokas. Nu, 73 gramais didesnis. Nu, didesnis. Jau. Nu, bet dar ne tas, ko mums reikia. Nu, bent jau tokie kiptų, tai būtų gerai, nes tie delninukai, tai taip. Pažiūrėkit, taip, vos užskurytės. Atbulais dantim ima. Netoli. Nu, nedidelis. Eilinis toksai. Pilvas įsipūtęs, storas. Tai kaip tu čia, broli, taip man ir įėjai. Matau, netoli, bet naudokitės įrankis. Lengvai gražesnis, sakykime. Čia planuočiau baigti žūklę, bet kad jie kimba kaip išprotėję, vienas paskui kitą chebra. Nu kaip galima baigti žūklę, kai kimba karščiokai. Demonstraliai, nu bet jau karšeliai, jau panašiau. Ir štai tai ten iš viso tokie. Gerai. Žvėjosim tol, kol ištrauksim virš 2 kg. Jaučiu, kad gali ir savaitę praeiti. Nu, bet kaip sakant, negali žinot, kas gali įvykti. Kai sėdi namuose ten, ant foteliuko, tai šansų pagauti didelę žuvį nėra. O kai gaudai, žvejoji ir kimba, visada šansas, kad sekančių metimų gali būti karvė. Mūkti. Kifoji.
Kaip jums dumelį metas skystas dūmas, bombytė. 3 dzikeliai, skystas dumelis ant dzikelių ir jau 3 ar 4 iš eilės karšiuką. Prieš tai kiek kartų bandžiau dėti dzikelį, niekas neveikia, bet va, būtent čokolad bananą, skysto dūmo tik tai ant dzikelių ir važiuojam. Bandžiau česnakėlį. Ne. Ant karosus man labai gerai dirba, o čia nieko, jokio atsako negavau. O čokolad bananą, taip. Nu, bet dūmas dar dabar čia sklaidosi. Nu ką, aš manau, draugai, kad mes to neužilgą baigsim savo žūklę. Užtenka čia tos nusmurgelius traukioti. Kimba jie čia, dieve, vienas paskui kitą, man čia jau baisų sietą bus ištraukti, turbūt norma lengvai bus viršinta. Nu kaip apskaičiuoti va tokius traukiant, kiek jų dėti sietą? Nu, blin, čia kol nepasversi, tol nesužinosi. Nu ką, hebra, žiūrim, ką turim. Yra žuvytės, keli kilinukai, daug nedidelių. Ta vienas toks netyčiukas didesnis papuolė. Ilgas, bet kūdas. Nu ką, draugai, kaip mariose visai neblogai. Keletas didesnių, keletas mažesnių. Tai va, draugai, tokia ta žūklė Kauno mariose. Karšio kai dumlo, vidury dienos galima pagauti, išmeros nestebuklingos, vienas, kitas didesnis papuola. Mano draugai pagavo vienas labai didelį, ten 3+, kitas netoli 3. Bet ir viskas tokie pavieniukai. Naktis, ankstyvas rytas. Nebūkite tingidėjai, važiuokite laikų žvejoti, žiūrėkite į badę, sėda parazitą tingidį. Tai va, draugai, kol kas tiek. Įdomi žūklė, prisijunkite prie Contribee kanalo Žvejo kelias su Richardu, ten pasižiūrėsite ilgesnių filmukų. Hebra, pamatysite visko daugiau, turėsite daugiau informacijos. Ir ką? Nei žvyno jums, draugai, nei uodegos. Iki kitų susitikimų.